Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Aželiai! Nu, sveiks jaunimas, sveiks, sveik. Lauk, seni, kada ateis ta diena, kai aš tiesiog sakysiu, sveikas jaunimas, sveikas jaunimas, sveikas įsijungęs Basket News podcastą. Yeah, jaunimas, su banga, su minė, su manim kartu, bičiuliai, yeah. Na, gal pavaipinkim, gal. Klausyk, ne, gal. Čia ne tas atvejis, kur gal jaunimo, žinai. Jo, okei. Okay. Sveiki įsijungę Basket News Fantasy C-Bet. Fantasy su C-Bet apžvalga. Mes su Kazimieru Labanausku tęsiam pasirodymus Mid-Season League vidurio sezono lygoje. Ir grįžtam po dvigubos Eurolygos savaitės vėl pas jūs. Gal taip vis dėlto neapsimetinėsiu. Geriau, kaip sakyt, galų bailų, na. Nu, tai klausyk. No. Gerai, žiūrėk, labai trumpai įvesiu žmonės į kontekstą. Mes ir toliau kalame, savo lenktynės pradėjom iš naujo. Iki pirmojo Eurolygos rato pabaigos mes baigėm savo pirmąją kovą. Laimėjau ją 18-16, tu man pervedi 100 pinigų. Pradėjom naują etapą ir jis prasidėjo nuo to, kad iš karto mūsų užklupo dvigubą Eurolygos savaitę. Maksimaliai galėjo kažkuris iš mūsų surinkti 4 taškus. Na ir aš pasakysiu tik tai tiek, kad 4 nesurinko nei vienas. Bet vienas iš mūsų pirmauja. Tai greitai perbėgam abu Eurolygos turus praeitą savaitę, neužtrunkam nei ties vienu ir pasižiūrim, kiek surinkai taškų tu 18, 19, kiek aš ten surinkau ir kaip pavyko mūsų keitimai vienas kito komandose. Tai šokam pas tave. Šokam. Taigi, 18 raundas. Aišku, pirmasis mid-season league raundas, mes susirinkom komandas, padarėm keitimus savo komandose. Ką reikia pastebėti, kad pavyko pataikyti su kapitonu Tavarišu, pavyko pataikyti su Mario Hezonė, kuris dėl asmeninių priežasčių tiesiog neapsirengė treningų. Miro sužaidė vieną geresnių pastarųjų mačių iš pastarosios serijos, tai viskas gerai su flagmanais, na, gal Klaiburnas šiek tiek nuvylė. Maodolo žaidėjas, kurį pasiėmė praktiškai visi mid-season lygą žaidantys žaidėjai, dėl to, kad iškrito labai smarkus minusinis pasirodymas ir jo kaina be abejo labai smarkiai pakilo. Aš atsiprašau, Kaziukai, ten Tavarešas surinko 7,7, pas mane mažas ekraniukas, nelabai matau. 77, atsiprašau, tai buvo 38,5 pasirodymas prieš Zvezdą, tik tai kad kapitonas, jo, 77, tai nemažai, kaip nuo kapitono komandos. Nu, nebuvo mažai, taip, tai aš apie tai buvau šnekėjęs, jeigu jūs atsimenat, Petruševas, taip, žaidėjas, leunas, talentingas, bet Tavarišui jis yra sudrėkę sausi pusryčiai, aš sakyčiau, taip. Okay, nes nužiūriu, kad 7-7 tai tikrai nemažai. Mhm. Pusė komandėlės. Tai va daugiau viskas. Abrinesas pavyko pataikyti vieną iš jo tų pilnaties mačų, daugiau aš jo nelabai noriu turėti. Ir kiek stabiliai vidutiniškas kol kas yra Polonara. Kaip vertinam mano keitimą tavo komandoje? Aš atvedžiau Taylorą. Teisingai, aš savo pirminį sudėtį turėjau Nigelį Williamsą Gosą, jis surinko apie 9 balus su pergalė prieš Zvezdą, na ir Isaiah Tayloras. Nu, čia buvo tas vienas iš tų momentų, kur jo pasirodymas buvo labiau hypinis negu naudingas, 6,6 taškai ir overall -3 balai tavo keitime, va tai va šitą pusę paimkime, taigi 150 taškų ir kol kas -3 tu man atnešė į keitimu, toks buvo mano 18 turas. Taip, tai mano komanda, kaip matote, 18 ture surinko 136 taškus, tu uždominavai 152, sveikinu Kazi, 1-0 pradedi. Iš karto pereinu prie tavo keitimo mano komandoje, tugi atvedėjai Marko Guduričių, jeigu aš nemeluoju, o aš nemeluoju.
Ir išėmė iš mano kolektyvo, primink, ką tokį? Dobričių. Dobričių. Tai Dobričių sužaidė neblogai, tu jo netikėjai, ten surinko apie 14, Guduričių sužaidė geriau ir tu laimi keitimą. Taigi sveikinu, tu ir keitimą padarėjai geresnį mano komandai. Po pirmo mūsų mid-season league turo 2-0 Kazimieras Labanauskas priekyje. Na, negaliu aš būt labai nusivylę savo komandą iš tikrųjų. Pirmiausiai, EG, aš jo patikėjau, kai jisai surinko 22. Čia kaip tik vat, užsirovėjom tokio pasirodymo, pakėlė kainą. Aišku, vienas sulošė, kitas tose rungtynėse super. Sumala viską, taip. Į Liundbergas 0, ačiū. Lo neblogai, Mike James tragedija, Guduričius pataikė, bravo. Ir žinai, ko patenkintas buvau? Otelo Ganteriu. Ganter. Ganteriu. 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 Jisai surinko 19 balų, tai tikrai pateisino mano viltis. Bet kas iš tų pateisintų vilčių, jeigu fucking aš tiesiog tragiškai pradedu 2-0. Einam į 19 turą, dvigubos Eurolygos savaitės pabaiga ir grįžtam į tavo lizdą. 19 turė. Rezultatai krenta, aišku, galima tikėtis to, kadangi surinktai nu, šrotai, aišku, mes nebeturim tiek gerų žaidėjų, kiek turėjom užauginę biudžetus. Kas lieka vidutiniokais, tas lieka vidutiniotikais. Achille Polonara. Man rodos, jeigu jis dar kartą surinks 4,4, galėsi tu tiesiog pakeisti jo pavadinimą šitam fantasy 4.4. Nu, aišku, nereikia čia daug kalbėti, jisai naujo žaidės komandai. Toliau, gerai, Hezonija pirmų nesužaidė, pagal savo pigią kainą, antrą dvigubą savaitės turą prieš Alba, jisai sužaidė gerai. Edita Varišas, nu, tiesiog jisai kažką primena žaidėją, kurio mes tikėjomės, kaip tokio kaip vieno iš pagrindinių kandidatų Eurolygos MVP paskutiniais turais, 22 prieš Kumadžė, kitą milžiną Eurolygos. Į komandą aš per tą trumpą dvigubą savaitės transferų langą atvedžiau keli žaidėjus, tai buvo Gudaitis ir Neitas Waltersas, buvo žaidė prieš Makabį, tai Gudas silpniau negu aš galvojau ir silpniau negu jo kaina, kai tuo tarpu Waltersas nu, taip kaip ir maždaug galima optimistiškai tikėtis apie 10 taškų. Iškart prieisiu prie Karolio keitimo, tai jisai buvo fantastiškas, galiu pasakyti, jisai iš mano komandos išėmė Mao Dolo, kuris surinko apie 14 ir atvedė Corey Higginsą, neįtikėtina, aš šiaip nežinau, čia toks stereotipinis ir nieko nepagrįstas įsitikinimas, kad žaidėjas retai, kada abu dvigubo Eurolygos turo, dvigubo savaitės, mačus sužaidžia taip solidžiai gerai kaip Corey Higginsas. Virš 20 taškų abiejose, tai bravo sveikinimai, plus 10, nu, tai plus minus, imant tavo keitimas man atnešė ir kai vėliau pamatysim, tai buvo labai svarbus plus 10 imant bendrą rezultatą. Tokie tie mano pagrindiniai pastebėjimai. Isaiah Tayloras gražus apskaitas. Va, tai šokim į tavo stepę. Šokim, pokim. Kazimirai? Pusiu. Esam. Šimtas... Vaikų darželis. 101 balas, toks yra momentinas. Pasirodymas, taigi sveikinu, tu laimi dar vieną tašką. 3-0 jau yra rezultatas, surinkęs 126 laimi ir dar kartą. Vis dėlto aš švelninu atsilikimą dėl geresnio keitimo, nes tu jau paminėjai, aš pas tave atvedžiau Corey Higginsą, jisai sužaidė žymiai geriau negu Lo, kurį iš tavęs išmečiau, o tu pas mane atvedi Matthew Costello. Ačiū tau labai už tai, jisai sužaidė blogiausias sezono rungtynės, tu išėmė iš mano komandos Semi. Ojale, ojale, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Taip, tai ojale sužaidė geriau, ne piragai, bet geriau, gerokai. Tai tu man suknisai maždaug sudėjus mano geresnį keitimą pas tave ir tavo blogesnį pas mane, maždaug 27-30 taškų, tiek tu ir laimėjai, tai va.
Ką aš padariau neblogai? Aš visai neblogai numačiau, kad Jusufa Falas ant neblogos bangelės, pasiėmė už pakankamai nedaug pinigų ir aišku, aš jį paliksiu komandoje, nes jisai, kaip matot, netrukus neteks minus 4 savo imti ir brangs. O mums bomžams tos pinigus kaip nors reikia rinti. Netyčia nusipirkau Vila Klaiburną, nerašytą susitarimas, kad neperkam tų pačių žmonių, kuriuos turim. Neužmačiau, pasiėmiau, nieko čia labai iš to ir neištošiau, galėjau Jamesą dėti kapitonu, vat jisai pagaliau sužaidė. Va, nu o šiaip ką, Brazdeikis grįžo į realybę, Luvų Kabaro iš jos taip ir neišėjęs, Deonas Thompsonas tiesiog kaip pas mane taip ir sužaidė, Sigma ir toliau daro 9,9. Tai va. Puikia analizė, puikias išvalgas. Ai, bet žinok, šiaip vat, dėl lo, aš kai reklamavau lo, reikėjau visą kitą, tai nu, aš jį ir toliau reklamuosiu, nes aš manau, kad jisai tuoj pereis prie savo 14 balų. Jis jau tą daro iš esmės. Tai ta prasme... Čia labai įdomu, vat, prieisim prie mano keitimų, tenais tampa tokia dviejų arklių komanda. Ir lo grįžta, grįžimas į formą labai gražiai koreliuoja su Albos pergalytama, ne? Jo, kaziukai, bet ką be padarysi, vis tiek yra 3-1 ir dabar jau bereikia pasižiūrėti, pasveikinant tave, pasižiūrint į mano šukos dar kartą, aš nesuprantu, kas čia padaryta, galtis į tavo keitimus. Žiūrėjom. Pasižiūrėk, tu kur, eik tu, pasižiūrėk. Nu, eik tu. Švagot. O, klausyk. O, mes jau čia. O, va, tai vienas turbūt įdomiausių dalykų, ką, nu, kaip ir vienas iš pagrindinių pointų, ką reikia padaryti mid-season lygoje, tai siekti augint biudžetą. Tai jeigu mano komanda buvo bent jau mintis mano, kuriant ją buvo biudžeto auginimo, tai savaitės vidury aš, nu, kiek mažiau į tai dėmesio atkreipiau, bet overall po dviejų turų 460 tūkstančių eurų. Tai labai įdomu, kas susikūrėt, parašykit, kiek jums pavyko priauginti ir kas jūsų buvo tokie išsišokėliai. Aišku, man labiausiai sukirto reikalus tai Karolio atvestas Tayloras, kuris pusę vertės prarado iš karto. Labai smagu, būčiau ir milijoną užauginęs. Aš užauginau milijoną. Nes tu Taylorą neturi. Gerai, tai kas vyksta mano komandai? Vilas Klaiburnas išeina, aš iš tikrųjų, tai čia toksai coin flipas, pasakyčiau, nu, ten grįžta Larkinas, tiesiog, ar tai kažko paremti spėjimai, ar tiesiog spekuliacijos, bet maždaug nuo visų procentaliai Larkinas nuims metimų ir manau, kad yra geresnių pasirinkimų. Ir tu užsiminė apie lo, o aš užsiminsiu apie Dželiną Smithą. Tai vėlgi išimties iškinata prastas pasirodymas prieš Makabį ir paskutiniai 4 turai yra išvėriški. Jisai turėtų brangti. Jo oponentas, jeigu čia yra gerai parašyta, aš taip suprantu, kad tai yra gerai parašyta, tai Makabis vėlgi gynybai nepasižyminti kažko labai gerų komandą, aišku, rungtynės Tel Avive, ten visai kitas žvėris, bet aš tikiu, kad Dželinas pratęs gerą formą ir su Maodo jie tenais sužais ir Žalgiriui dovanos naudingą Makabį pralaimėjimą. Na, o kitas žaidėjas, ko atsisakau, tai Azaretas Mitru Šlangas, nu viskas, tiesiog viskas. Kam aš užbrėžiau tašką šį sezoną, tai buvo Dešonas Tomasas, kur, nu, nesvarbu, visio, turi baną, tu kaip iš klubo išmeta tave ir nuotrauką, kur pakabinta, tu daugiau čia nuėjusi, tai ir mūsų. Kaziukai, tu apie tokius žmonės taip garsiai nekalbėk, ten išėjo ir niekada nebegrįš, nes pas tave netrukus sugrįš vienas senas tavo draugas į komandą, tau keitimo turi paruošęs. Izaokas Bonk. Ne. Ne. Taip, tarp Bonką tau čia praverstų, ne. Bet aš atsivedu kitą alkoholiką į komandą, tai yra Nikolo Meli. Tai yra, nu, tiesiog norėjau išnaudoti maksimaliai savo resursus ir pasimti. Taip, jų oponentas yra Svelis, aišku, Meli niekada nebus minusinis žaidėjas, jisai toks kovingas, bet aišku, ta komanda nudvėsus ir numirus, aš iš jo ir ten noriu. Vidutiniško 10 taškų pasirodymo Svelis su trupėjusia priekinė linija
man atrodo, yra geras varžovas tam. Tai va, daugiau viskas lieka. Kelsiu klausimus tik dėl kapitono. Manau, kad Miro perims šį ženkliuką, žinant, kad Edis žaidžia prieš Mufasa Falą ir Oli, tai tenais gali būti karšta. Gerai, mano keitimas tavo komandai. Nebuvo sunku iš tikrųjų. Aš netikiu Artūro Gudaičio gerų pasirodymų prieš Bolioniją. Prieš Bolioniją. Arta out ir į tavo komandą sugrįžta ne centras. Tu žaisi dabar penkiais puolėjais, keičiu tavo rikiuotę ir tavo komandai, tavo senas bičiulis, net nežinau kaip jį kitaip įvardinti, kaip galbūt žmogus, kurio tu nekentėjai, bet labai ilgai tikėjai. Ir nu, man tu visą laiką zi buvai tas žmogus, kuris pirmiausiai pasižymi didelę kantrybę. Ar tai būtų su... Ne, tai ne šengelija. Negali būti. Taip. Ar tai būtų su vaikais, ar tai būtų su draugais, ar tai būtų su kompanijom prigėrusiom. Tu visą laiką kantriai situacijas vertini. Tai ir čia tu ilgai ir kantriai vertinai jį, bet galiausiai pasakėjai, aš daugiau gyvenime jo neturėsiu. Tai yra Janis Papapetru. Jisai grįžtų. Aš pagalvojau, kad vienu baltu žmogum tavo komandoje gerokai per mažai. Tai šalia Hezonijos į tavo komandą sugrįžta Janis Papapetru. Yeah. Vaikeli. Saugok ir pažiūrėk jo statistiką. Tu dar mano žį padėkosi, žinok. Iš jo imties iškris 7,7, tai aš tikiuosi, kad jis atspėks. Ne, nu, kas, dabar, žinai, kaip būna matematinė seka, atspėk sekantį skaičių. Big, small. Big, small. Big. Small. Gerai, bet tu dabar biški nusiraminki mane, išjung po Petru, jis tai pirmiausiai žais prieš kokią komandą. Tai yra Valencija. Na, su visa pagarba, bet tengi Nibėlė nekvėpia, Valencija tvirtų kūnų neturi, įsitraumavusi kaip turi būti, nėra nei Rivero, nei Klavero, nei Bombero. Tai nieko nėra ir ten iš tikrųjų yra liudesys akysė. Partizanas, mano mielas bičiulis, laimėjo 5 rungtynes iš 6 paskutinių per šitą mėnesį. Praėjusi ir nukalė, ir Anadolu, ir ką ten tik nenukalė. Kitas dalykas, Papapetrus svarbitos mozaikos dalys, jis ten turi Žalko pasitikėjimą. Nebesvaido tų savo debiliškų trajakų, kaip anksčiau ten non-stop tik tai tą darydavo ir nepataiko nieko. Dabar jis toksai atrodo kaip koks Tomas Masiulis, nežinau. Pasirenka, padaro taškų, biški... Skudaras. Jo, tai... Bet tiesą sakant, aš galvoju, kad jis ten surenka tau 9 balus, tai bus daugiau nei Gudaitis, kurio aš apskritai, nu, nežinau, neturiu pagrindo tikėti. Artūras Gudaitis yra, kaip ir visas Panathinaikos šį sezoną, ne kažką. Ok. Taigi, kad iš karto gerbiamam žiūrovui įrodyti, jog neapsimelavau, rodau biudžetą, tai tikrai milijoną aš išauginau. Mano komandoje 2 keitimai, tiesiog sutvirtinau gynėjų grandį, iš tikrųjų žiūrėjau į pavardės, Ir viskas. Ir pirkau pavardės savo 2 mylimus žaidėjus, kuriuos turiu ir kitam fantasy, kurio nereklamuosim savo žaisdami, bet tai yra Dankestas. Tai Mao Dolo ir Darius Thompson palieka mano komandą ir į ją ateina Šeinas Larkinas ir Veidas Boldvinas. Tiesiog 2 gigantai. Aišku, jų rodikliai tragiški, kaip matot, Boldvinas neprognozuojamas vyras, bet jis grįžęs po traumos, tą reikia priminti, jam reikia laiko įsilošt. Kaip mato, čia tarp 12 ir 17 turo buvo tokia didelė Boldvino pauzė. Su Panata aš jau mačiau jį po truputį grįžtantį, nors dar savo metimų nepataiko, o su Alba ir Albos trupiniais vietoj krepšininkų kūnų, aš manau, kad jis galės tiesiog eiti į kontaktą ir pražangų priprovokuoti ir pridaryti visokių dalykų. Tai ir jis pigus, 800 tūkstančių, jis mano vienas must buy, kaip ir beje žalgirietis, kurį tu turi Isaiah Tayloras, 300 tūkstančių, nu, dabar jau nebevaryk į dievą į medį, jau reikia jį pirkti, tikrai. Yeah. Ir ateina Šeinas Larkinas, vėlgi keičia įsisiautėjusi Mado Lo, tikiu Lo, bet visą laiką labiau tikiu Larkinui, ypatingai, kai tokie gigantai kainuoja 1,2 milijono, jis gal ir dar atpiks, bet aš tiesiog nu, griebiu super žvaigždę ir tiek, ir laukiu 25. Kapitonui pas mane nežinau, ar Klaiburnas, ar Maikas Džeimsas, nes kaip ir tu sakei, sugrįžus Larkinui, kaip ir dėl Klaiburno tokių abejonių kyla, bet šiai minutėj va tokia sudėtis.
Jo, tai aš tavo šitą užduotį galiu pasakyti, kiek palengvinsiu, kaip ir minėjau, Klaiburnas, nu, pasižiūrėsim, kaip trigalviui tam naujajam Efesu Slibinui su Larkinu seksis, Klaiburnas išeina ir ateina, nu, labai obvious keitimas. Tai Saša Vezenkovas. Oh. Jeigu tu įsijungsi jo 5 rungtynių atkarpėlę, mes gal kiek per anksti buvom prognozavę, kad kažkada jo ta forma turės tą tokį U formos, nežinau, duobelę, ar tai buvo susijęs su kontraktu, ar tai su šiaip pervargimu, nes žaidžiais labai daug. Jis tą duobelę turėjo, prieš virtusą atgrojo tikrai skambiai ir, nu ką, nežinau, ar jis kažkam palieka dar abejonių, kad jisai gali dominuoti kiekvieną mačią, Realas, ar tai Barsa, ar kas būtų jo važovai. Aš manau, kad jis tiesiog daugiau surinks už Klaiburną ir tiek paprastas paaiškinimas. Mm-hmm. Geras, geras. Iš tikrųjų, tai čia mane išdūrėjai, per mažą padariau researchą, aš būčiau pats šitą keitimą pasidaręs, nes dar turėjau keitimuksą ir pilnai pritariu vienas geresnių keitimų. Vezenkovas dabar kainuoja 1 700 000, tai jis atsimeni kainavo 2.8 vienu momentu šį sezoną. Tai dabar jį reikia perkaliot tikrai. Aišku, dar net gali ir parizikuoti, žiūrėk, tas 20 000 iškris, čia žiūrėk, surinks dar. Prieš Realą nenustepkim, kokius ten 12-15 visaip gali atsitikti, ne? Gal dar atpiktų, bet nėra ką žaist, reikia jį pirkti. Jo, vienas must buy. Geras. Ok, nu bus įdomu, nes ir pas tave aš tenai esu Gudaičio. Gal pataikysiu. Matysim. Gerai, tai tokie keitimai mūsų šią savaitę. Rezultatas 3-1 tarp mūsų komandų. Dar iš statistikos. Žiūrint, tai galiu užmest akį, ką žmonės dabar labiausiai perka prieš 20 Eurolygos turą. Mes įrašinėjom vėl antradienio vakarą, tai perkamiausias žmogus kol kas yra Mike'as James'as, 620 pirkimų. Nu, kaina tokia, kad reikia pirkti. Aišku, ir Larkinas, ir Vezenkovas čia pat yra perkamiausi. Miro irgi kainuoja centus. Dabar, kaip sakyt, superstarų nukainavimas vyksta pas mes. Reikia pirkti. Jelinas Smithas tavo išgirtas irgi 5 vietoj, Corey Higginsas 6, Baldvinas 7, Braunas Lorenzo 8, aišku visi perka ir Bonzi Colsoną 9 vietoj po to mega pasirodymo, nu plus ir kaina turėtų keltis, ir Dveina Baconą, kuris 10 vietoj. Niekas manęs nestebina iš to sąrašo. O labiausiai parduodamas yra Vilas Klaiburnas, tai turbūt, kad žmonės perka tiesiog perka Vezenkovą, įvertindami ir tavo argumentą dėl Šeino Larkino sugrįžimo. Žmonės perka Elio Kobo antroj vietoj, tiksliau parduoda, atsiprašau, Elio Kobo. Traumos įgavęs, ne, ar kas yra? Ne, labai slaugus pasirodymas prieš Zvezdą, jis tam prametė viską, ką metė, tai tas reaktyvusis keitimas, manau, kad tiesiog iš to blogo skonio burno išmesti nafig iš komandos. Nu jo, ir kaina gali biškį nusimušti paskui. Žmonės pardavinėjo Konstantiną Sluką, bet Slukas jau nebėra game time decision. Aš suprantu, kad jį pardavinėjo, nes ten buvo klausimas, ar jis žais, bet jisai žais pagal Rotovairą. Tai nėra prasmės jo atsikratyti būtinai. Taip pat pardavinėja Heisa Deivisa, Zeka Lidėjų, Igna Brazdeikį, nu, nežinau, Brazdeikį už tokius centus, ar ten būtina pardavinėti. Darius Tomso, Nemanja Nedovič, Rokas Gedraitis ir Mao Dolo žmonės irgi pardavinėja. Per kitko, Darius Tomson, tai įdomu pastebėti, kada būdų kiti pagrindiniai gardai, tiek Markus Havard, tiek Pierre Henry yra ant klaustuko. Ypatingai, man rodos, Markus Havard, kurio nugara ne pirmą kartą jau grįžta, tai Darius Thompson ten gali turėti reikšmingų minučių ir jo ta kaina nu, nėra tokia didelė, kad taip reikėtų jo purtis. Aš taip galvojau bent jau, kad kadangi pasilikau vieną keitimą dar iki turo pradžios, jeigu ten viskas dėliosis, kad nežais nei vienas iš tų gardų, tai aš Darius Thompson galimai pasičiupsiu. Jo, dar yra toks pavojingas žaidėjas Chrisas Jonesas. Aš nežinočiau, ką su juo daryti. Pavyzdžiui, ties jo net Rotovairė nėra nei game time decision, nei out, bet jisai pist ir nežaidžia. Ir taip paaiškėja tiesiog paskutinę sekundę ir taip jau buvo bent 5 kartus šį sezoną. Tai aš, pavyzdžiui, Chriso Jones'o šiuo metu, kol tokia nežinomybė, ne už ką nepirkčiau, nes nuskainuoja 1 600 000 ir tiesiog nenustepkite, jeigu jis nežais ir viskas. Nes net ir pas mus jis pažymėtas kaip netraumuotas, bet tai nieko nereiškia.
Kažkoks žiūrus paradoksas, man susisapnavo kažkada, ne? Toks palyginimas su Kynanu Evansu, abu Makabio žaidėjai, abu vėl proveržio sezonai ir abu dabar kažkokie traumas, nu, aišku, Kynanui labai aišku kas, o Krisui neaišku ir abu nežaidžia toks abidnekas. Jo, tai va, tai viskas, tokia savaitė, jaunimas, jau, jaunimas, iš lovos aš jau baigiau. C-Bet, lošimo automatai, lažybos, ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.